Tai Leonora Bijų, knygų autorė, asmeninių pokyčių konsultantė, sertifikuota NIA praktikos trenerė, meditacijų ir energetinių praktikų specialistė. Leonora yra diplomuota teisininkė ir psichologė, bet savo patirtį transformavusi į asmeninio tobulėjimo praktikas ir dvasinio tobulėjimo kelią dažniau save įvardyja sielų advokate. Maža didelė paslaptis. Aš moteris. Leonora Bijų. Ačiū labai. Labas vakaras tiek susirinkusių gausiai seserų, nuostabių moterų, draugių. Be galo malonu visas jūs matyti, jausti. Ir iš tikrųjų jau daug visko, tiek daug prisirinkote, tiek daug gražių perliukų buvo dedama į mūsų tas širdis, į tą vidinį pasaulį. Ir tiesiog norėtųsi dabar, kadangi per visas pertraukas klausiausi mamų rūpešius, vaikai karščiuoja, verkia, skambina iš namų ir taip toliau. Tiesiog mes, moterys, turim kaip tos deivės, turim 9 rankas, 9 kojas ir viską tiek daug aprėpiam. Ir tiesiog norėtųsi šią valandėlę skirti laiko sau, kadangi esu praktikė. Ir man be galo svarbu kalbėti su jūsų sielom. Man be galo svarbu girdėti jūsų sielas. Dėl to nesvarbu, ką jūsų protas kalbės. Dėl to nesvarbu, ką jūs apie tai galvosite. Aš linkiu jums kuo mažiau galvoti ir kuo labiau įsijungti. Įsijungti į savo vidinį pasaulį. Į tą momentą, kada lieku vienui viena su savimi. Pranešimas susidarys iš 2 dalių. Tai pirmoji dalis bus skirta meditacija, meditacinė pasaka, kurią pradėsim įsijungimu į ją, tai kvėpavimu. Ir antroji dalis bus moters žemėlapis, tai yra trumpa, galbūt trumpa vidinio pasaulio kelionė, kur galėsite aptikti save vienam arba kitame puslapyje. Taip, nes gyvenimas kaip knyga. Mes visi skaitome tą pačią knygą, kuri vadinasi gyvenimas. Ir tiesiog esame skirtingose puslapiuose. Vieni daugiau perskaitė, kiti mažiau perskaitė. Vienam, pažiūrėjau, gal labai patinka vienas puslapis ir tenai skaitote tą patį per tą patį, irgi gali būti taip. Bet kaip įdomu pažiūrėti visos knygos turinį per moters istoriją. Tai va, tai mes galbūt atsakysim į savo vidinius klausimus. Kartais, net nežinodamos savo klausimų, gauname atsakymus. Kartais, kada žinome klausimus, gauname tikslesnius atsakymus. Ir nereikia, kaip ir Kristina minėjo, nereikia iš savęs reikalauti ir būti griežtom savo. Tiesiog pabūti čia ir dabar su savim ir nieko nevertinti. Tai va, tai aš tiesiog norėčiau pradėti nuo pirmos dalies, kurioje pakviesiu jūs į moters pasąmonės, galbūt vidinį pasaulį, ir kur norėčiau jūs pakviesti atsipalaiduoti ir susijungti su žeme. Kodėl reikia moteriai susijungti su žeme? Todėl, kad moteris yra stabili tada, kada jinai yra įsižeminus, kada jinai žino, ko nori. Kada jinai tvirtai stovi 2 kojomis ant žemės. Moteris deivė, tai nėra išorinė tobulybė. Moteris deivė gali būti čia ir dabar, su savo visais darbais, su savo visais rūpešiais, su savo visais galėjimais ir negalėjimais. Tas tvirtumas, tas stabilumas prasideda nuo mažyčio dalyko, tai kvėpavimas. Kvėpavimas tai ir yra pirmas gyvybės, mūsų gyvybės ženklas. Kada mūsų kūnas kvėpuoja, vadinasi, mes gyvename, siela gyvena žmogaus kūne. Tad, mielos moterys, pirmiausia, norėčiau pakviesti jūs visas atsistoti, tam, kad galėtume susijungti tvirčiau ir paprasčiau ir lengviau ir nevertinant su savo kūnais.
per kvėpavimą. Mažyčiai dalykai daro didelius stebuklus. Ir įsivaizduokime, kad virš į mus, per mus, eina lengvas, saulėtas, gydomas energetinis dušas, kuris kiaurai leidžiasi per viršų galvį, per visą kūną ir leidžiasi į žemę, per padus. Ir užmerkia akis. Jūs dabar galit žiūrėti į mane, galit tiesiog susijungti su savo kūnu. Mes giliai kvėpuosime. Ir įkvėpę per viršų galvį, iškvėpsime per padus. Įkvėpsim. Ir per burną iškvėpsim. Lengvai sulenktos kojos ir visas dėmesys į padus. Ir iškvėpiama. Niekas už mus nepadarys, tik mes pačios. Todėl įkvėpiam. Ir visą nuovargį, visą susikaupusią energiją galvoje leidžiam iki pat žemės gelmių. Per šaknis, per padus leidžiami, tarsim šaknyjamės į žemę. Kojos lengvos, atpalaiduotos ir vėl įkvepiam. Leidžiam dar giliau į žemę, įsišaknyjam į žemę ir įkvėpdamos vėl leidžiam giliai iškvėpiam. Tai yra šviesa, kiaurainam per visą mano kūną ir leidžiasi ir valo ir iškvėpdama atiduodu visą nuovergį. Ir įsileidžiu į žemę, įsišaknyju. Dar kartą 5 kartus giliai įkvėpsim. Įkvėpiam. Įkvėpiam giliai. Paskutiniai 3 kartai giliai. Dar 2. Įkvėpiam tos saulėtos gydomos energijos ir per visą kūną. Dabar greitai. Įkvėpsim į mūsų jėgos centrą klubus ir iškvėpsim per kojų padus. Kvėpuojam giliai. Atpalaiduojam kūną ir kvėpuojam. Ir po truputį galim susikoncentruoti į savo jėgos vietą klubus ir atsisėsti tam, kad per daug negalvoti ir nesidairyti į kitas. Atsisėsti ir jausti padus. Atsisėsti ir truputėlį pabūti su savim. Atsisėsti ir susijungti su ta žeme, kada jaučiu po padais. Ta žemė, kada tvirtai vaikštau ant šitos žemės.
ir užmerkti akis, jeigu norisi. Ir sugrįžti į širdį. Sugrįžti į širdį ir ten uždegti saulėtą šviesą. Ir visą laiką, kada įkvepiam, įkvepiam į krūtinę, į savo širdį ir kada iškvepiam, tarsi saulėtas spindulys, tarsi saulėta šviesa. Aš visada iškvepiu. Ir vėl įkvepiu. Ir iškvepiu. Savo tyliai, giliai. Įkvepiu ir iškvepiu. Ir užmerkus akis, ar atmerkus akis, kaip jums patogu, priešai save įsivaizduokite kažką labai malonaus, pačią maloniausią situaciją su savimi. Tada jums buvo gera, tada jums yra gera. Būti su savimi. Ir giliai, giliai įkvėpkit ir iškvėpkit. Įsileiskit į save tą saulėtą šviesą. Kada tiesiog gerai įkvėpti. Saulėto šviesos į savo širdį ir iškvėpdamos atiduoti. Atiduoti per šviesą, per transformuojančią meilę. Visa tai, kas yra ligota, atliekama ir nereikalinga. Man gera, ramu, šilta. Aš esu savo šventykloj, savo širdy, savo geriausiuose namuose, kurių niekas negali sugriauti, tik pati aš, kurių negali niekas manęs iš jų išvaryti, tik aš pati. Dėl to visada sugrįžus į širdį, aš visada kviečiu save, prisiminti save pačiose šilčiausiose, šviesiausiose, nuostabiausiose situacijose ir gydyti, įkvepiant įsileisti šviesos ir iškvepiant atiduoti viskas, kas nereikalinga. Mažytės kvėpavimo praktikos, kada grįžtate namo pavargusios, kada labai jaudinatės, kada savim nepasitikim, kada tiesiog žemė slysta iš pokojų. Sugrįžkim, nes ten, kur dėmesys, ten ir energija. Nepamirškim, kad jėga yra mumyse. Ten, kur kreipsime dėmesį, tą pritrauksime. Ir kada sugrįžtam į save, mes darom mažytę magiją kiekvieną kartą, kada sakom, aš noriu skirti savo meilės, aš noriu dabar save pagydyti, aš noriu save nuraminti, aš noriu pasakyti, kad gyvenimas yra graži kelionė, kurioje yra audrų, kur yra pakilimai, kur yra nusileidimai. Bet kiekvienoje stotelėje, nepriklausomai nuo tai, kurioje esu, ar pralaimėjimuose, ar laimėjimuose, ar pripažinimuose, ar galbūt pačioj nematomoj situacijoje, aš galiu sugrįžti namo su savim ir pabūti, ir transformuoti, ir įsileisti
galite duoti, tai ir yra kiekvieno žmogaus vidinė jėga. O dabar, būdama šitoj širdies erdvėj, tiesiog noriu pasidalinti su jumis mažytę meditaciją, kuri vėl galite klausyti atmerkus akis, užmerkus akis. Galite vertinti, galite nevertinti. Tai yra moters istorija, prieš istorija, kuri prasidėjo prieš 200 tūkstančių metų, kada žmogus, Homo sapiens, pradėjo savo gyvenimą. Šitoje istorijoje slypi tam tikros mažytės paslaptys, kurias nešiojamės mes kiekvieną dieną, kur nešiojamės gėdą, kur nešiojamės pyktį, kartais nešiojamės nepasitenkinimą savimi, kartais ir labai dažnai lyginame save su kitomis. Pamirštame, jog aš esu Deivė. Ir šitą istoriją gali padėti išlaisvinti, gali padėti prisiminti, gali padėti tave sugražinti į vieną ar kitą situaciją, kurioje visiškai bereikalo save teisi, save smerki ar save nuvertini. Nereikia prisiminti faktų, reikia klausyti širdį. Čia galvai vertinti nieko nereikia, nei sužinoti, nei prisiminti, tiesiog būti ir jausti. Taigi prieš 200 tūkstančių metų Homo sapiens pradėjo savo kelionę šitoje planetoje. Ir evoliucija prasidėjo žmogaus tuomet, kada prasidėjo žmonių jungimasis į gentis. Gentis, susivienimas tapo žmogaus išgyvenimo jėga. Ir gentis buvo valdomos matriarchato, buvo valdomos moterų, nes nei vyras, nei moteris nežinojo, kas yra geriau ir kas yra blogiau, kas yra juoda ir kas yra balta. Todėl vyras, žvelgdamas į moters kūną, nesuvokdamas, iš kur ateina tokia joga, kad per jos kūną ateina gyvybė. Ir vyrai, stebėdami gamtą, stebėdami prigimtį, žmogaus kūno prigimtį, matė, kaip ateina kūną gyvybė. Todėl visi gentyse nusprendė, jog moters kūnas yra tas, kuris ves į išgyvenimą, ves į geresnį rytojų ir saugos visus šiandien. Todėl kiekvieną dieną vyrai, žemai lenkdamiesi moterims, aukodavo viską, ką atneštavo, ką sumedžiodavo, ką surasdavo. Nes moteris buvo kanalas gyvybės, nes moteris buvo šaknys ir centras intuicijos. Ir moteris susijungė į bendrus ratus, į seserijas. Jos jautėsi atsakingos už visą gentį. Jos jautėsi, jog jos yra atsakingos už kiekvieno gyvybę. Todėl per savo intuiciją jo žinodavo, kada ateina audros, kada ateina pavojai, kada ateina plėšrūnai gyvūnai, kur yra maisto, kur geriausia apsistoti. Vyrai buvo atsakingi už struktūrą, jie medžiojo, jie ėjo nukreiptais moterų intuicijos keliais, o moterys gimdė, buvo susijungę su didžiaja visata ir jos buvo deivės, jos buvo įsikūnyje dieviškos esybės šioje žemėje.
Ir tik tada, kada atėjo karai, tada, kada vyrai turėjo kovoti už teritoriją, tada, kada pradėjo vyrai žūti, kada vyrų pasidarė mažuma, moteris tapo tarsi priespaudoje. Vyrai perėmė jėgą, tą sutartą, nerašytą taisyklę, tą gražią dinamiką, kada vienas ir kitas dėjo savo natūralią jėgą, intuiciją ir fizinę struktūrą. Ir tuo metu moterys karų laikais buvo prievartaujamos, buvo žudomos. Ir turim nepamiršti lygiai to pačio, jog ta pati gėda, tas pats savęs numenkinimas yra mūsų pasąmonės moters leidėjos istorijoje. Bet nereikia jos vertinti, tiesiog ją žinoti. Žinoti, iš kur ateina karts nuo karto savęs, į save požiūris. Vienas arba kitas. Ir tada, kada moteris pradėjo tarnauti vyrams, nes vyrų buvo mažuma ir vyrai jėga turėjo sulaikyti, išlaikyti visus kaimus, visas gentis, visas šeimas. Moterys jungdavosi, sumažėjo, jos susitraukė, jos sumažėjo savo jėgoje, susitraukė savo intuicijoje, jos turėjo sekti tą vyrišką kelią ir jos kentėjo karo laikotarpiais. Nekaltinant nei vyrų, nei moterų, tiesiog noriu keliauti per moters istoriją ir prisiminti, kada moterims buvo sunku, vienintelis jų išgyvenimo šaltinis buvo seserystė. Tai yra draugija tarp kitų moterų. Tada, kada moterys buvo prievartaujamos, tada, kada moterys visiškai buvo nesaugios, karų laikais, tarpukario laikais, jos jungdavosi didelius ratus. Ir jos žinojo vienintelę didelę paslaptį, kad jos turi jėgą transformuoti, gydytis, valytis, šokti, dainuoti, išklausyti vieną kitą, įgalinti vieną kitą ir taip vėl sugrįžti įsižeminti į savo gyvenimą. Ir ta jėga, kuri jungėsi tarp seserų, tarp moterų, ji buvo begaliniai didelė, nes jos padėjo vienos kitoms. O vienos kitom padėdamos, jos grįždavo į šeimas ir padėdavo šeimoms, seneliams, vaikams, kaimams. Ir sekantis didelis žingsnis moters istorijoje įvyko, kada moteris be jėgos, be fizinės jėgos, pasipriešino paminimo jos pamintai jėgai. Kada moteris sugalvojo pirmą ne verslą, o pirmą tą darbą, tai yra prostitucija. Prostituciją mes kartais išgirstam ir mums parausta žandai, mums pasidaro gėda. Mes labai dažnai viena kitą pavadinam ir norėdamos įžeisti kitą moterį, įsižeisdamos, jog gėdindamos, jog neduok Dieve, aš tokia nenoriu būti. Bet aš noriu sugrįžti į praeitį, kas buvo prostitutė, į tą praeitį, kuri netgi nėra užrašyta. Šią praeitį galim sužinoti iš minčių, iš šamanų, iš moterų, kurios nešiojasi kartą iš kartos šią žinutę. Prostitutės moterys, tai tos moterys, kurios žinojo didžiausią paslaptį, kaip gydytis, kaip valytis, kaip išgyventi. Todėl pirmasis ratas seserų, kurios sugalvojo stabdyti prievartavimus, kurios sugalvojo stabdyti žudimus kaimuose, visose gentyse, jos susijungė į didelį stiprų seserų ratą, kurios žinojo didžiulę paslaptį transformuotis ir valytis. Ir jos pasiūlė vyriškai jėgai negriauti
dieviško moteriškumo, o apsikeisti. Moteris dalinasi savo išmintim, stabdydama ir neleisdama vyrams verstis į kaimus, o vyrai atiduoda savo turtais taip, kad galėtų apsikeisti tam tikrą energiją. Dėl to prostitucija buvo tos seserys, kurios buvo pačios išmintingiausios, pačios stipriausios, kurios galvojo apie seneles, apie motinas, apie mergaites, kurios neždavo į kaimus pinigus, kurios saugodavo nuo proveršių, kad būtų neprievartaujami kaimai. Moteris prostitutė, tai buvo išmintė, gili, dieviška jėga, per kurią ėjo didelė energija valyti, duoti, gauti, padėti ir apsaugoti. Ir tik tada, kada moterys, mes moterys supratom ir suprantam, jog nėra priešių, nėra gėdų, nėra blogai, nei gerai, nėra sau, savyje, jokio priekaišto, jog aš esu per seksuali, ar per stipri, ar per silpna. Tik tada mes galim priartėti prie tos vidinės laisvės, prie tos vidinės meilės sau ir prie laimės mūsų gyvenime. Ta mažytė istorija, kuri paliečia moters jėga, yra tas gentis, kurios buvo valdomos matriarchato, nepasakant, kad mes esam geriau arba mes esam blogiau, prisiminant mūsų vidinę jėgą. Ta jėga, kuri glūdi kiekvienoje iš mūsų moterų, kada mes gydom save, kada mes galim transformuoti bet kokį nuovargį, bet kokį pyktį, bet kokį amžių. Mes galime išsivalyti save nuo visokių nemalonių situacijų, blogiausių prisiminimų ir galim sugrįžti į amžiną jaunystę, į lengvumą ir niekada nesigėdinti nei pasąmoninės istorijos, nei savo esamo gyvenimo. Ir prieš pereinant į sekančią mūsų kaip moters šių dienų, šių laikų gyvenimo žemėlaipį, noriu pakviesti tiesiog uždėti rankas ant širdies vieną, o kitą ant klubų. Tai yra mūsų jėgos vieta, gimda, priimant savo kūną, priimant savo prigimtį ir giliai įkvėpti. Ir iškvėpti. Giliai įkvėpti. Ir iškvėpti. Ir su kiekvienu įkvėpimu, ir su kiekvienu iškvėpimu įsileisti į save tą vidinį šventyklos jausmą, jog aš galiu keisti savo būseną, aš galiu keisti savo patirtį, aš bet kada galiu tapti tą begalinę dievišką jėgą ir visada galiu kreiptis į savo vidinę deivę. Mes žiūrėdamos ir klausydamos apie deivės, apie moterišką istoriją, žavėmės moterimis, kurios kažkada kažkur gyveno. Bet turim nepamiršti, kad šiomis dienomis kiekvienoje iš mūsų gyvena ta deivė. Ir esame šių laikų
ir šių dienų Deivės. Ir jeigu dar iki dabar jūs galvojate, kad kažkas, kažkoks mokytojas, kažkokia formulė, kažkoks gyvenimo sakinys jums pakeis gyvenimą, nustokit galvoti taip. Vienintelį, ką galite padaryti, tai pakeisti jūs, įsikvėpusi iš kito mokytojo, išgirdusi kažkokią frazę, kažkokią formulę, transformuoti ir kvepuoti ir veikti, priimant savo istoriją, priimant moters istoriją ir sugrįžtant į savo čia ir dabar, dabartinį gyvenimą ir pasižiūrint vis dėl to, kokiam puslapį aš esu dabar ir kur norėčiau eiti toliau. Tad giliai įkvėpus ir iškvėpus noriu jums pirmiausia padėkoti. Padėkoti už tai, kad pasitikit. Padėkoti už tai, kad trumpam galit sustabdyti savo protą, kad trumpam galit nevertinti ir trumpam sustabdžius tą laiką tiesiog pabūti su savim ir įsileisti į save galbūt labai tylų, o galbūt jau seniai girdimą sielos balsą, tą mūsų intuiciją, kuri mane jau ne vienerius metus veda ir man su ja be galo linksma. Norėsiu paprašyti perjungti ir įjungti skaidres. Ir galima salėje pašviesinti truputėlį aplinką. Ačiū labai. Aha. Bandysim susiderinti su tom technologijom. Aš moteris. Maža, didelė mūsų paslaptis. Ir iš tikrųjų ši paslaptis ir ši žinutė, ši foto žinutė atėjo iš vyrų. Tai yra sukurta Igorio Kalinausko ir nuostabaus fotografo projektas, kuris buvo pavadintas angliškai The Cage. Mes stende jį turime, galėsit pavartyti arba įsigyti. Tai yra nuostabi programa, kuri vibruoja ir kuri keičia netgi moters pasąmoniniam lygmenyje tam tikrą būseną, kada suprantame, jog nesame lėlės, jog nesame tik mamos, ar tik žmonos, ar tik seserys, ar tik draugės, ar tik darbuotojas. Kas vis dėl to šiame skubančiame, lekiančiame technologijų pasaulyje reiškia būti man, moterim. Mesgi su savo intuicijom, mielos moterys, tiek daug prijaučiam, tiek daug prisapnuojam, tiek daug visko prigalvojam, vyrai nespėja gaudytis, taip. Ir kaip mums įsipatoginti šiame šio laikiniame pasaulyje su savo mistikom, misterijom, gyliu, dyčiu, neapriepimu pasauliu. Vyrai lygiai taip pat jį turi tik tiek truputėlį kitaip. Tad mūsų pirmoji ta moteris kaip misterija, taip, kad aš į moterį visada žiūriu kaip, į kiekvieną žmogų žiūriu kaip į sielą pirmiausia, kaip į apimtį. Man nesvarbu, ką jūs galvojate apie mane, nes tai yra protas, tai yra nuomonės, tai yra projekcijos. Ir mes galvojam apie kitą žmogų tiek, kiek galvojam apie save. Dėl to, kad aš žvelgiu į didesnį gylį, tai yra į sielą. Tada yra be galo gilu. Ten susitinka visiškai kita prasmė ir kita esmė. Moteris kaip misterija, taip? Tai ta moteris, kuri niekada nenuvysta,
kuriai niekada nenobodu su savimi ir šalia kurios niekada nenobodu. Nesvarbu, kiek metų santokoje galime pragyventi su tuo pačiu žmogumi, nesvarbu, kiek metų galim pažinti tą pačią moterį. Kaip aš sakau, moteris kaip misterija, tai yra ta neišsemiama paslaptis, kurią nešiojamės ir pačios net nežinom, kas tai per paslaptis. Bet kas kart vis atrandam kažką apie save. Taip? Ir kadangi dirbdama su vyrais, su moterim, aš turiu tikrai atsvarą didžiulę bendrauti su vyrais, nes jie yra mano mokytojai lygiai taip pat, taip, kad galėtume turėti balansą. Ir aš visada klausiu vyrų, o tai kas yra tavo svajonių moteris? Sako, žinai, vis tiek vyram, taigi mes medžiotojai, mums reikia sumedžioti, būti visada tas interesas, kad būtų, taip, va ta intriga, dėl ko meilės istorijos pačios gražiausios ir pačios nuostabiausios, kada yra intriga tarp vyro ir moters. Tada mes išsisemiam, taip, ir vyrui norisi medžioti vėl. Jisai medžiotojas, o moteris viliotoja. Bet jinai natūrali viliotoja. Aš nekalbu apie tuos, kokio brendo užsidėti apatinius, ar kokius aukštakulnius susidėti, ar kokį makiažą pasidaryti. Mes viliotojas esam iš prigimties. Mažytė mergaitė, taip, jau žino, jinai yra, jau gimsta moterim. Ir apie tai dar pašnekėsiu. Dėl to tas momentas, kada moteris yra susijungusi su savimi, kada nepamiršta jinai savo mažyčių ritualų, mažų misterijų su savim, mažų dalykėlių, kur jai reikia atsigauti, įsikvėpti tarp kitų draugių, tarp kitų moterų, susirasti savo ritualus, pasidaryti kažką tokio, nuo ko jinai kaifuoja pati, kur jai pačiai gera. Tada vyras, jis niekada, vyras, draugas, vaikinas, kad ir kas tai bebūtų, jam niekada nenobodu šalia tokios moters. Taip, nes moteris nevysta, jinai visada vis nauja ir nauja, vis kitokia ir kitokia. Dėl to be galo svarbu mums moteris nešiotis tą nuostabę ir atgaivinančią santykį pačiom su savim. Vat. Ir vat, kodėl vat, tos, kuom skiriasi moteris ir kuo skiriasi vyrai. Tai pirmiausia, nuo vaikystės mes galim pažiūrėti taip, paauglystėje, ypatingai, kada mes mergaitės gimstame, pačios mažytės mergaitės, jau mes turim tą moterišką išmintį. Mes jau nešiojamės ją. Mes jau mokomės šokti prieš veidrodį, mes norime gražiai rengtis, mes norime gražiai atrodyti, mes daug turim moteriškos išminties dalykų. Berniukai, kada jie pradeda augti, jie turi užsitarnauti vyriškumą. Moteris jau, mergaitė jau gimsta moterimi. Berniukams reikia įrodyti, kad kažką pasiekė, gauti patvirtinimą iš tėvų arba iš tėčio, taip, iš vyriškos giminės, užsitarnauti tą vyriškumą. Mes galim prisiminti, kaip mes su tais pačiais klasiokais, sėdintame pačiame suole, kada pradėjom žydėti mes, o berniukai dar vis žaidė mašinytėmis, taip, ar savo žaidimus, ir pamatyti tą didžiulį skirtumą. Mažytė istorija, kurios niekada nepamirštu, kuomet aš svečiavausi Maskvoje pas savo draugus ir jie turėjo mažytą mergaitę, 3 metukų. Ir aš atvykau su vienu iš aktorių, italų aktorių pasisvečiuoti ir jisai buvo tikrai įspūdingas vyras. Ir ta mergaitė, atidarius duris, pamato aktorių. Toks italas, įdegęs, raumeningas, aukštas vyras. Jei akis pasikeičia, jinai iš karto bėga į savo kambarį, 3 metukų mergaitė. Ir, reiškia, atidaro spintą ir pradeda rausti visą, išsitraukia savo naują suknelę. Mama sako, ką daro ta mano mergaitė, nieko nesuprantu. Atbėga į kambarį, žiūri tą mergaitę, jau rengiasi tą savo naujausią suknelę, kuri yra nupirkta jos gimtadieniui, kuris bus dar po 2 mėnesių, jinai užsideda tą suknelę. Mama sako, bet tai mėloji, sako, taigi čia tavo gimtadieniui, mes jau susitarėm nieko panašaus, susideda gražiausią suknelę, pasiema muziką, užsileidžia tą muziką ir pradeda šokti. Reiškia, jau rodo koncertą mums, taip. Šoka, mes ją ir plojam, ir reiškia, duokim dėmesio, taip, nes mes, moterys, mes norim būti, kaip sakoma,
kad mumis mėgautųsi. Mes norime to dėmesio, mes nuo dėmesio žydime. Ta mergaitė nieko nežinodama, ko jai reikia, ko nereikia, jinai natūraliai tą daro. Taip? Ir po kažkiek tai laiko, kada dėmesys truputėlį aprimo, mergaitė opa ir nusiema suknelę. Mama už galvos susiemus, sako, nu niekada taip nebuvo, kodėl jinai čia dabar išsirengė, užsidėk tą suknelę, jau čia jie ir pabara ir taip toliau. Ir man tiesiog labai įdomu stebėti, kas vyksta, kas per procesas iš tikrųjų vyksta tarp šitų, kas trijų metų mergaitės. Jie aprengė, ten mamytė papasakojo, kad negalima nuogai dabar būti, nes svečiai atėjo, žodžiu. Viskas tvarkoja, jie aprengė ir jinai tiesiog prieina prie, reiškia, to vyriškio, to svečio ir atsisėda jam ant kelių. Aha, jau, reiškia, dar vienas barjeras nuimtas ir tu žiūri ir galvoji, nu fantastika. Ta prasme, taip sudėliota visa programa, taip jau reiškia, tu esi mano. Viskas, jau pamatai mane be rūbų. Ir sekantis žingsnis, paduok tą, dabar šitą, dabar tą ir sėdė jinai ant kelių. Ir tą paduok ir reiškia, tas momentas ir vyras, jisai ir tą duoda ir tą ir stengiasi kaip tik tai įtikti, taip, tai mergaitai. Natūrali dinamika, nesvarbu, kiek tau metų, nesvarbu, kas yra, nesvarbu, kokiam gyvenimo etape mes esame, yra tam tikri moteriški dalykai, taip. Ir yra tam tikri vyriška dinamika. Tiesiog mes gimstame tomis išmintingomis moterimis, kurios per mus, per visą gyvenimą ta išmintis ir keliauja. Ir turime nepamiršti, mielos moterys ir mėly vyrai, jog visa esmė ir visa bazė yra mūsų sielos, sužinant apie savo sielą, jeigu jūs domitės apie savo jau vidinį pasaulį, tai slypi vaikystėje. Nes mes esam labai tyri vaikai, kol neturime jokių projekcijų, įsivaizduokit, kai vaikas pradeda aukti, kai jisai gimsta. Jis neturi jokių nuomonių, ar turtingoj šeimoje gyvena, ar neturtingoj, kokios spalvos jisai yra, ar gerai, kokia politinė padėtis reiškiasi, kuom tiki, kuom netiki. Vaikas tiesiog šypsosi ir bendrauja su visais. Jis nemato jokių barjerų. Taip? Ir mes mergaitės iš tikrųjų labai turim daug dalykų, daug kūrybinių dalykų vaikystėje. Aš visada sakau, bet kuriam darbinėje situacijoje, kada mes pradedame tikrai pažindinti su savimi, nes visą gyvenimą mus mokė, kaip eiti toliau nuo savęs, ir mes apie tai kalbėsim, ir kiekvienas iš tų puslapių, kuo toliau, tuo labiau galbūt atspindės jūsų dabartinę gyvenimo situaciją, galbūt net pamatysite, kur užstrigę arba kur nedrįstate eiti toliau. Čia irgi gali būti atsakymas į vieną arba kitą klausimą, bet mes tiesiog vaikystėje atsikapstę daug, ką mes galim pažinti save. Ko savo neleidžiam šiandieną, ką iš tikrųjų galbūt galėtume daryti nuostabiausiai. Ir man užtruko praktiškai 2 metus, bet tokio intensyviaus darbo, kada aš tikrai kapščiausiai po savo vaikystę, kada aš pagaliau prisiminti net negalėjau. Taip, mes taip užblokuojam visą tą dalyką, kad galvoju, nu ką, žaidžiau kaip visi, ten buhalterė, gydytoja, ten pardavėja, nu kokie čia talentai, taip, kas čia gali būti toje vaikystėje, kas čia per bazę, kas čia per išmintis. Ir vieną kartą po daug laiko žiūrėjimo nuotrauką, kalbėjimo su tėvais, ieškojimo atradimų ir praradimų, aš prisiminiau vieną dalyką, kada aš gavau pirmąjį vaikų darželį, darželyje, reiškia, paskyrimą, kolūkio kažkokiam susirinkime, deklamuoti eilėraštį. Aš nemiegojau visą savaitę. Aš taip laukiau tos dienos deklamuoti tą eilėraštį. Ir matot, tie mažyčiai dalykai, jie pasako labai daugą. Nes visi mažyčiai dalykai iš tikrųjų slypi ten didelį tiksinti bombą, taip, užtaisytą bombą. Ai, ir aš supratau, tai mano talentas galbūt kalbėti. Nes aš prisimenu tą pirmą eilėraščių deklamavimą, kad aš šveplavau ir niekas nesuprato, ką aš deklamavau iš viso. Tiesiog buvau suknelę pasikėlusi visada, tai visiems buvo labai jokinga. Bet aš tą kalbėjau su tokia aistra, kad iki dabar prisimenu. Nors buvau labai labai pamiršus ir labai labai užmetus. Man buvo 4 metukai. Aš nemiegojau, aš karščiavau, aš norėjau, aš svajojau atsistoti ant tos scenos ir kalbėti.
Šiai dienai aš kalbu visom užsienio, keturiom užsienio kalbom ir visom blogai. Nu, švepluodama, irgi simboliškai, taip. Kalbu prieš žmonės ir netgi lietuviškai aš jau kalbu su klaidom, tai dėl to atsiprašau. Ir tas momentas, kada tu priimi ir supranti, kad gyvenimas visada mums pameta špargalkės ir visada mums duoda tam tikrus momentus prisiminti ir pagalvoti. Tad jeigu jūs galvojate apie savo vaikystę, apie savo darželius, apie kiemus, apie šeimas ir taip toliau, pasiknaisokit po savo vaikystę. Jeigu turit galimybės dar senelius, mamas, močiutės pasiklausinėti tikrai įdomu ir kuo labiau jūs gilinsitės į save, tuo daugiau paslapčių sužinosit ir tuo daugiau talentų galėsit atrasti mažose dalykuose. Mažose dalykuose, kur jums buvo labai labai svarbu. Labai svarbu. Jums pačiai. Kiti žmonės gali nepastebėti. Ir ateina paauglystė. Paauglystė tas momentas, kada mums jau niekas nebeįdomu, tik tai eiti į pasaulį, uždaryti duris, palikti, reiškia, tą savo uždarą ratą ir tas noras patirti save per išorinį pasaulį, sužinoti, kas tai yra, sužinoti, kas aš esu, ką žmonės apie mane pagalvos, kaip yra iš tikrųjų, kaip jie mane vertina. Daug smalsumo, subręstant brendimo laikotarpį, atsiranda mūsų gyvenime. Taip, pradžioje mes vaikystėje esam savipakankamos, lakstom, dainuojam, turim savo talentus, mums nieko nereikia, mes turim savo namus, draugus, svarbiausia yra šeima ar augintojai mūsų ir tiek, ir tai yra mūsų pasaulis. Paauglystė tai yra ta jėga, kada mus stumia į didesnę apimtį. Tam, kad išmoktume gyventi, kad išmoktume sujungti vidinį pasaulį su išoriniu pasauliu. Dėl to tie hormonai, dėl to ta visa jėga, jinai tokia yra stipri. Taip? Ir sekantis momentas, kada mes, aišku, atsiranda begalinė ta jėga, tai yra santykiai, taip, kaip aš sakau, flirtas su gyvenimu, pirmieji santykiai, pirmieji meilės įsimylėjimo, jausmai truputėlį kitokie, taip. Mes patiriame pirmuosius jausmus truputėlį kitokius negu prieš tai, negu mylėjome mamą, tėtį, šuniuką, draugus, drauges, pajaučiam kažką degančio, stipraus, neįmanomo, bet tuo pačiu ir įmanomo, ir, žodžiu, visa puokštė kitokių jausmų. Tai ir yra tas flirtas su gyvenimu, kuris taip traukia, kaip ta plaštakė, kaip ta ugnis plaštakė, ir taip pat stipriai gali ir deginti. Bet tai vėlgi vienas iš gyvenimo etapų. Ir, aišku, prisimenant, kaip paminėjau, tas mūsų klasiokus ir klasiokės, kada mergaitės taiga iš mažyčių mergaičių tampa nei tai moterimis, nei tai vaikais. Taip, ta paauglystės grožis, ta jėga, kuri nebūtinai turi būti išorinio grožio jėga. Prisiminkit pačio save, kada, kaip aš vadinu šitą laikotarpį, man jūra iki kelių. Tada, kada viskas žymiai paprasčiau dėliojusi, kada žymiai paprasčiau yra susikurti santykius ir išeiti iš jų, kada žymiai paprasčiau išreikšti save, susidraugauti, susipykti, kada žymiai paprasčiau keisti savo stilių, žymiai paprasčiau ieškoti, palikti, padėti tašką ir vėl pradėti. Viskas yra paprasčiau. Mums viskas atrodo žymiai paprasčiau sekasi. Šiuo metu mums atrodo jūra iki kelių, nes mūsų energija, tiesiog va, tas prasiskleidęs žiedas, mes pradedam žiūrėti į tėvus, mes pradedam sakyti, kad aš niekada taip negyvensiu kaip jie, mes pradedame vertinti, kaip mes buvom auginamos, kaip mes turime atrodyti, kokie mūsų turi būti draugai, prasideda tas visas gyvenimo, išorinio gyvenimo teatras, su kuriuo mes labai dažnai susitapatiname. Taip, ir ta mažytė mergaitė, po truputį jau jinai ten tolsta, mes čia artėjam link dabartinio gyvenimo, tiesiog noriu pradėti nuo visos esmės. Ir tas pirmas žingsnis nuo savęs, tai yra va tas atstumimas. Atstumimas, kada tas pasaulis, ta vaizduotė, tas įsivaizdavimas, jog man jūra iki kelių, jog viską aš galiu, ir opa, ir kažkas nesigavo. Gali būti tai būti nelaiminga meilė.
taip, išdavystė. Gali būti ne tai, kaip tikėjotės ir kaip įsivaizdavote, koks yra pasaulis, galbūt buvo pirmas nuopolis, pirmas nukritimas, kada jūs tikrai kažkas nuvylė, galbūt tėvai nuvylė, galbūt vaikinas nuvylė, galbūt situacija, kurią tikrai labai stipriai tikėjot. Tikrai jūs galite tiesiog per savo irgi vidinę meditaciją prasižiūrėti, nes viskas, kas vyko vaikystėje, viskas, kas vyko paauglystėje, visa tai yra rezultatas šios dienos, ką atsinešime čia. Taip? Ir tas pirmas žingsnis nuo savęs, jis yra labai jautrus, tas pirmas etapas, kada mes užsidedame tą pirmą sieną ir kaip mes ją užsidedam. Mes užsidedam pakankamai stipriai. Tai yra, gyvenimas mus moko būti stipriais. Aha, jeigu mane įskaudinai tu, jeigu mane įskaudino gyvenimas, vadinasi, aš žinau, kaip elgtis, kad manęs daugiau niekada niekas neįskaudintų. Aš buvau naivi, aš buvau atvira širdim, aš buvau nuo širdi, o dabar aš žaisiu. Ir tas žaidimas prasideda, reiškiasi, kad pirmiausia mes pradedame domėtis kitais, tapti kitais, taip, pradedame ieškoti savo herojų, pradedame ieškoti, žiūrėti, kas mus labiausiai įkvepia, kas stipriausiai, kas, reiškiasi, labiausiai traukia mano akį ir aš noriu tuom tapti arba pradedu tapatinti su tuom ir noriu būti stiprus. Niekada daugiau neleisiu savo vidiniai sielai būti tokiai jautrai, kokiai buvau anksčiau. Ir labai dažnai savo viduje pasisakom, kokia buvau kvaila, kokia naivi. Ir savo daugiau uždarom tą sieną nuo to jautrumo. Tas pirmas žingsnis nuo savęs, kuris buvo labai, gali būti labai mažytis, bet labai stiprus. Ir jisai uždarė nuo to mūsų pirmo to lengvumo, to tyrumo. Ir sekantis toliau yra pritapimas, taip? Matavimasis kitų kaukių. Taip, ir jo, čia pritapimas. Matuojamės mes tas kaukės. Matuojamės kaukės, nes mes mokomės, kaip daugiau nesugrįžti tą skausmą ir kokiais reikia būti, kad mums daugiau neskaudėtų. Kokiais reikia būti, kad būtume eusios. Taip, kokiais, ką gyvenimas mums sako, kaip reikia, ką reikia atitikti. Tai mes vat, matuojamės tuos kostiumus ir matuojamės tas visas kaukės. Kas yra nuostabu, jeigu mes žaidžiame gyvenimą kaip žaidimą ir mokomės mokintis socialinio adekvatumo, bet labai dažnai mes paliekame save ir tolstame nuo savęs. Sekantį etapą gyvenimo knygoj pavadinau svajonių turgumi. Nes kai aš stojau į universitetą ir mokiausi advokatės teisės mokslus, tai vėlgi tai nebuvo mano svajonė toli gražu. Bet toks yra turgus, kas labiausiai apsimoka, ką reikia daryti, taip, kaip visuomenėje, kas labiausiai priimta, ką turėtume daryti, ką sėkmingai baigia mokyklas moterys ir berniukai, mergaitės ir berniukai turėtų daryti, taip, ir taip toliau ir panašiai. Dėl to tas svajonių turgus, mes jau ten seniai nuo tų supynių, nuo tų mūsų dainų, nuo tų visų vidinių sielos talentų ir vaikystės skrydžių, jau seniai nutolę, jau uždėtos keletą sienų, jau uždėtos keletą kaukių, kuriomis mes patikėjom, kad tai ir esame mes, jau klausomės kitų, o kaip dar turėčiau būti, kad dar labiau mano kostiumas atitinktų jūsų kostiumus ir kad dar labiau jūs mane priimtumėt į savo būrį. Taip? Ir mes toliau ir toliau sekančiais žingsniais einame link to, kas vadinasi, kuom turėčiau būti, kad aš jums patikčiau. Kas vėlgi mus taip gyvenimas mokina, dėl to mes turime irgi tą atsukti ir kiekvienas praeiname vienai par kitaip, tą vieni net neišeiname, kiti išeiname, prabundame. Taip? Ir pirmieji, taip, vienu. Spastai numeris vienas buvo, kad taip, kad norėkite tai, ką,
ko norime mes, reiškia, apie ką ir kalbėjau, kad turime norėti, turime atitikti tai, kas yra dažniausiai pasakyta visuomenės, tevelių, mokyklų ir taip toliau. Ir žinoma, neklausyti savo svajonių, nes jau seniai pamiršome ją svajoti. Spastai numeris 2, tai vėlgi tas VIP, taip, labai svarbus žmonės, labai svarbus momentai, kada mes pradedame aukti savo karjeros laiptais, taip, kada mes pradedame, galbūt tampiame geriausiomis mamomis, galbūt mums labai sekasi karjeroje, galbūt mes kažką labai labai stipriai norim daryti arba mums jau labai puikiai sekasi daryti ir gyvenimas mus užsuka į didelį reikalavimų ratą. Kuo sėkmingesni esame mes, tuo didesni reikalavimai paskui mus eina. Kuo didesni reikalavimai, tuo didesnis spaudimas, tuo didesnis stresas, tuo, reiškia, viskas, vis pagreitis jau čia ir didėja. Tai, tai va, aš ir pavadinau sekantį mūsų VIP rato vakarėlį lūkesčiai, atitikimai ir reikalavimai. Taip, įsivaizduokite, vėlgi, aš naudoju simboliką. Simbolika, kad ne tik šampanas liejasi, taip, simbolika apie tai, kada kilame karjeros laiptais, kada tampame, vis norime ten tapti geresnėm, galbūt mamom, sekretorėm, žmonom, kad ir ką sugalvojam, kad ir kuo patikėjom, tas geresnis mus verčia vis daugiau daryti dalykų ne sau, o tam, kad kiti patvirtintų, ar aš esu, ar aš atitinku standartus, taip? Kaip sakom, į VIP vakarėlius reikia praeiti, kaip sakoma, kontrolę atvaizdo įvaizdžio. Taip, lygiai taip pat čia. Gyvenimas visada sako, nu, mes patikrinsime, daryk viską taip, kaip sakome, ir bus ir pasakysime, kad viską darai gerai. O kur mes einam su tuo? Kur mes einam? Kur šita estafetė mus veda? Tarp kitko, visą šitą fotosesiją darė mano viena iš vidinės kelionės kolegių, tai yra Ana Tkačenko, aktorė ir modelis, ir mes su ja nuėjom 7 metus vidinės kelionės moters misterija, vadinasi, ir visą šitą fotosesiją buvo daroma vienos moters, nuo mažytės mergaitės iki pamatysime ko. Ir tai atspindys yra vienos moters, vieno gyvenimo, mes esame viskas, mes galime būti bet kuriam iš puslapių. Taip? Ir tas parduotas grožis, tai nereiškia, kad pasenai, kad išėjai iš galiojimo laiko, kaip daug moterų išsireiškia, kad ne tiek metų ar ne tas laikas. Mes tiesiog bėgdamos ir skubėdamos ir jau kada nesukdamos rato, o leisdamos, kad ratas, gyvenimo ratas suktų mus, nes jau tiek patikėjom tom laimės formulėm ir tom sėkmėm ir tom parduotom galbūt net ne pačių mūsų svajonėmis, jau ateina momentas, kada moteris sako, aš nežinau, aš neturiu jėgų, mane niekas nedžiugina, aš nejaučiu skonio, aš nejaučiu seksualumo savyje, aš nežinau, ar aš myliu savo vyrą, aš nežinau, ar man patinka darbas, aš nežinau. Tai yra tas tarsi valgymas ledus per stiklą, tai, kur netgi skonio nejaučiu. Ir va tas momentas, kada gerai pasidėliokit, galbūt jūs praėjote tą etapą, galbūt esate, galbūt praeidinėjate, galbūt jūs puikiai sukaties vienam iš ratų, nesvarbu, čia nevertinant, tiesiog aš galiu patvirtinti puikiai, kad kiekvienam iš puslapių buvau ir niekada nepamiršiu, kada aš taip nemylėjau savęs, nes buvau taip pavargus nuo savęs, nes tiek daug bėgau, tiek daug lėkiau tam, kad įtikti aukščiausio standarto pasaulyje pripažintoms normoms. Taip, sėkmingas verslas, modelių agentūros, kelionės po Holivudo, reiškia, visuomenės, darbas su Madonna, svečiavimas su George Clooney, darbai ir taip toliau. Ir aš pagalvojau, ko daugiau norėti. Taigi yra svajonių darbas. Visi man pavydė, išskyrus man pačiai save. Nes kai aš supratau, jog nieko apart
šito teatro nebeliko, nes savęs jau nebejaučiu. Supratau, kad taip daugiau negali būti. Nes vaikščioti mirusiai viduje, tai gali būti pats blogiausias dalykas, kas gali įvykti gyvam žmogui. Ir labai daug mes egzistuojame ir labai dažnai mes negyvename, o egzistuojame. Tad sekantis momentas, kuris yra labai svarbus, išdrįsti, išgirsti ir įsiklausyti į vidinį sielos balsą, kuris dažniausiai pasireiškia per diskomfortą, per nepatogumą, per beprasmybę, per viskas taip, bet kažkas ne taip. Taip? Na, atrodo, viską turiu. Esu graži, pasiekusi, vaikų turiu, turiu šeimą, niekas nedžiugina. Ir tas momentas, jeigu moteris įsiklauso, o moteris yra pirmiausia moteris, mes visi ir vyrai, ir moteris esam žmonės, ir visi jaučiam, ir visi ieškom to gyvybės šaltinio, bet moteris yra gamta. Kai prasidėjo nuo matriarchato laikų, kada vyras suprato, jog moteris yra ta deivė, per kurią ateina gyvybė. Net nėra klausimo, kad ji yra kosminė jėga. Jie taip suprato. Ir šiais laikais nieko nesikeičia, nes mūsų prigimtis, moteriška prigimtis ir yra kosminė jėga, ta intuicija, ta gyvybė, ta susijungimas. Ne tik galvoje, bet širdyje ir čia ir per visą kūną tas momentas ateina, kada aš suprantu, kad aš jaučiu, jog aš gyvenu. Arba aš pripažįstu savo jausmą, jog man skauda. Aš nežinau, kur eiti, aš nežinau, kas su manim vyksta, bet man skauda, man spaudžia, kaip sakau, tos vadinamus batus. Taip, kad viskas taip, kaip buvo, daugiau negali būti. Gali būti, kad jūs kažkurie iš jūsų galite atpažinti vienoje iš gyvenimo puslapių ir save. Ir jeigu mes išdrįstame truputėlį žengti į tą nežinomybę toliau, nes aš nežinau, kur aš einu, gal jūs atradote kažką, kas pildo jūsų vidų. Gal jūs atradote, nežinau, mokytoją, meditaciją, kelionę, būdą, kur už visų kaukių, už visų formų, už visų kokios jūs ten šauniai įsivažiavę savo socialiniuose darbuose, jūs atradote truputėlį daugiau savęs. Kas įvyksta tenais? Tai ne pabaiga, tai tik tai labai graži pradžia, kada pum, ir siela prasiskleidžia. Bet labai nedaug, jinai tik atsidaro duris ir ten ateina šviesa ir jūs sakot, jau geriau. Jau geriau, dabar suprantu, kad čia truputėlį geriau. Čia jaučiuosi arčiau savo namų, jaučiuosi truputėlį labiau savimi, negu jaučiausi prieš tai. Ir tada atsiranda tas noras ir ta jėga, jog daugiau niekada nėra kelio atgal, negrįšiu į tai, kas buvau. Bet vėlgi, tas momentas, kuris vadinasi mirtis, aš vėlgi sakau čia simboliškai taip, kaip mes matome rudenyje medžiai meta lapus, tai yra tam tikra simbolinė mirtis, kad vėl sugrįžtų žydėjimas. Mes turime nepamiršti vieno dalyko, kada mes kalbame apie vidinį kelią, apie vidinius jausmus, apie išgyvenimus. Tai yra didžiausia jėga ir drąsa, kada žmogus išdrįsta eiti šitą kelionę. Labai paprasta pragyventi, nu kaip padarysi, ką jau padarysi, kaip dažnai mes sakom, toks jau gyvenimas, nu jau likimas toks, jau taip teka ta upė. Ne, aš irgi galvojau, kad mano toks likimas. Visada egzistuoti, nemylėti savęs ir ypatingai spjaudytis ant kitų moterų, nes kuo labiau save nemyliu, tuo labiau nemylė aplinkui nieko kito. Taip? Ir aš visada galvojau, kad vyrai visi pikti ir blogi, nes aš visada buvau pikta pati su savim ir gyvenimu. Tai ar čia likimas, ar čia galima kažką pakeisti? Ir tas momentas, kada manyje tas skausmas pradėjo veržtis jau per kraštus ir kada supratau, Ar tikrai aš noriu eiti toliau? Nes jeigu aš eisiu toliau, tai pirmiausia, ką aš turiu padaryti, tai palaidoti savo senąją aš. O kas yra senoji aš? Tai yra visas kaukių balius. Visas.
Visi mano diplomai, visi mano pasiekimai, visi mano pažįstami, visi mano Holivudai, viskas turi būti palaidota. Ar tikrai niekada daugiau negrįšiu tenais? O gal vis dėlto grįšiu? Bet kai atsigrįžiu atgal ir supranti, aha, aš galiu gyventi taip, aš galiu egzistuoti, aš galiu daryti, bet aš jau žinau, kad aš meluoju savo. Nes jau pajaučiau vidinį skausmą, jau pasiekiau tą vidinį dugną, jau pajaučiau tą sielos tuksenimą. Ir aš visada, kiekvieną dieną, grįždama atgal į kaukių balių, aš žinosiu, kad aš meluoju savo. Ir palaidoti savo senąjį aš, tai nebūtinai išmesti viską iš šiukšlių dėžę. Nebūtinai mesti savo senus draugus, nebūtinai mesti savo darbus. Bet išdrįsti. Išdrįsti. Žengti vieną žingsnį į save, į tą nežinomybę, kada tu gyvensi savo gyvenimą visiškai iš kitos vietos. Ne iš apskaičiuotos logikos, ne iš apskaičiuotos galvos, o iš širdies, iš intuicijos ir iš savo sielos. Ir čia yra labai didelis žingsnis. Palaidoti savo senąjį aš. Savo visas projekcijas, savo įsivaizdavimus, kas yra gerai, kas yra blogai, kas yra faina, kas yra nefaina. Kiek daug žmonių, kiek daug protų gali vertinti. Aš jeigu galvočiau, kai, ką jūs galvojate apie mane, aš tiesiog nestovėčiau. Nes tam neprasmės neturi. Bet tada, kada tu esi čia su savim ir žinai, kad jeigu bent viena siela ras prasme po šitos paskaitos, po šito mūsų susitikimo, po šitos ugnelės, jau padariau daugiau negu galiu. Nes kažkas, kažkada mane lygiai taip pat pažadino. Ir aš eisiu, ir aš skrisiu, ir aš važiuosiu, ir aš keisiuosi, ir aš mesiu viską, nes šitas dalykas yra pats svarbiausias. Pabudinti bent vieną sielą gyvenimui iš širdies. Ir tas nuogumas, ir tas pažeidžiamumas, ir tas gležnumas, tai yra pati baisiausia būsena. Nes mes ateinam į kaukių balių visiškai nuogi. Aš prisimenu tos pirmus jausmus, kai aš gimau, kai mano siela gimė ir aš grįžau į savo darbus ir aš nesupratau, ką dabar daryti. Kaip dabar gyventi, nes viską jaučiu, viską suprantu, viskas beprasmybė, ką dariau prieš tai, bet dar nieko nežinau, ką galiu toliau daryti. Ir tie žingsniai, kurių dažniausia žmogus bijo ir kur dažniausia žmogus užstringa, tai ant savo, ant to senojo aš keitimo ir naujojo širdies atidarimo tos intuicijos ir tos esybės, kurie yra tyra ir labai labai gležna. Bet vienas dalykas. Mes visos moteris norim būti jaunos, įdomios, gyvybingos, pasitikinčios savim. Bet ne tik etapą nuo iki metų, o visą gyvenimą. Kad ir kiek tas gyvenimas tęstusi, kodėl mums nusirašyti, kodėl mums kažkuriuo metu gyvenimą baigti, nes jau baigėsi kažkas. Kodėl mes turim priklausyti nuo kažkokių išorinių aplinkybių. Ir ta moteris karalienė, kuri yra investicija į tavo visą gyvenimą, tai ir yra tik tada, kada pamatai yra statomi ant širdies, ant sielos, ant esybės, o ne ant charakterio ir pasiekimų. Aš galvojau, kad kai pasieksiu daug, tada būsiu tvirta ir laiminga. Bet tik tada supratau, kada viską po truputį, viskas keitėsi po truputį. Kada pradėjau prarasdinėti tuos senus draugus, kada pradėjau prarasdinėti tas senas situacijas, aš supratau, kad tik tai išmetus seną ateis nauja. Ir jeigu norite keisti batus, kurie spaudžia, mes turim pasiryžti, nepamiršti, kad reikės vaikščioti truputėlį basom. Jeigu susitarsit su savim, kad tie batai, kurie jau spaudžia, mes paliksim, o tie, kurie nauji, mes jų dar ieškom. Ir teks truputėlį basom pasivaikščioti. Ir tik šitas šuolis, ir tik šitas žingsnis gali mus atvesti į tikrą laimę,
į prasmingą gyvenimą, į tą gyvenimą, kada tu tampi karalienė. Be išorinių drabužių, be fanfarų, be tai, kad jums kažkas medalius dovanos, bet pačiai savo viduje. Kada jūs niekada savęs nelyginat su niekuo, kada jūs tampate autentiška ir unikale, kada jūs pradedate iš savęs, vat ką ir Andrė minėjo, kalbėti apie tos talentus ir skleisti tuos talentus ir atradinėti ir nebijoti ir nelyginti ir nenuvertinti savęs ir nesigėdinti ir neišaukštinti. Tiesiog tvirtai, švelniai, lengvai eiti per gyvenimą, žingsnis po žingsnio iš širdies. Kiek daug skonio ir kiek daug džiaugsmo man suteikė šitas gyvenimas. Visiškai kitas, kurį gyvenau prieš 7 metus, ar 8, ar 10, jau nebeprisimenu. Sutikau iš praeito gyvenimo, kaip aš vadinu, skrisdama į Lietuvą, vieną iš savo agentūros buvusių modelių, ir jinai man pasakojo, mes susitikom ten, mes buvom ten, tada tu mane pastebėjai Majamyje, tada mes skridom į Londoną ir tada New York'e. Aš klausau, sakau, žinai, toks vaizdas, kad tu kalbė apie žmogų, kurį kažkada labai gerai pažinojau, bet dabar 100 metų jo nemačiau. Sakau, nu pasako, kaip įdomu. Toks vaizdas, kad ta žmogus, ta Leonora, nugyvenusi tą gyvenimą, jinai transformavosi. Dėl to mes negalime teisti žmogaus už jo praeitį, už jo dabartį, už dar kažką, nes žmogus, išminčiai sako, kaip Lao Tse išminčių sako, žmogus yra išmintingas tas, kuris per vieną gyvenimą sugeba nugyventi daug gyvenimų. Daug gyvenimų reiškia nebūti isteriškų chameleonų, taip, o tiesiog transformuoti, nes gamta jinai keičiasi, jinai pastoviai keičiasi. Mes net nenorėdami, bandydami įsikipti ir į užfiksuotą gyvenimą, mes suprantam, kad jisai mus judina, vis tiek mus išbandinėja. Dėl to labai labai svarbu nepamiršti pradėti tą gyvenimą skaityti su skanumu, su džiaugsmu, be baimės, nesuvokti, kada yra vidinis pasaulis, kada išdrįstam gyventi širdies, tada atsidaro begaliniai didelės durys į išmintį. O išmintis yra paprasta, kada niekas nekaltas, nei tėvai už jūsų vaikystę, už jūsų praeitį, nei politika, nei oras, nei pinigai, kada jūs suprantat, viskas, ką aš matau išoriniam atspindy, tai esu aš. Ir jeigu man kas nors nepatinka tenais, nes viskas yra simbolika, žmonės, kurie ateina į mūsų gyvenimus, žinutės, pinigai, draugai, išeina, ateina, viskas keičiasi, griūna. Tai yra tiesiog simbolika, tai yra mokykla ir mus moko, mums atnešinėja špargalkės. Va, sako, čia dar šito nepadarė namų darbo, čia šito nepadarė namų darbo. Ir kaip gera, kada tu supranti, aha, aš turiu atsisėsti ir pasėdėti su savimi, pasitarti, ką galiu pakeisti ir padaryti vienoje ar kitoje situacijoje. Į nieką pirštais nerodant ir nieko nekaltinant. Tada atsiranda ta išmintis, atsiranda ta ramybė, atsiranda tas užpildymas pačios savęs nuo savęs. Ir tik tada mes galim duoti sveiką meilę, kuri gydo savo vaikams, savo sutuoktiniams, savo draugams. Nes visa kita meilė, jinai žaloja vieni kitus, jūs suprantat patys ir esat patyrę žalojančią meilę, taip? Jis labai žaloja. Dėl to ta nekaltybė, dar noriu prisiliesti prie šitos temos, tai yra būsena, o ne fizinis faktas. Ir kada senovės laikais kalbėdavo apie nekaltas vaidilutės, kurios kurendavo amžiną ugnį, mes vėlgi, mūsų protai viską supranta paraidžiui. Bet žmonės visą laiką ypatingai apie didelius dalykus kalba simboliais. Dėl to vaidilutės buvo tos moterys, kurios transformuodavo savo energiją, visą laiką išlikdavo jaunos, buvo išmintingos ir jos kurendavo amžiną ugnį tai viduje, tą meilę, kuri degindavo viską, kas yra ligota, atliekama
ir nereikalinga. Nesinešiodavo tų senų kuprinių, sunkių kuprinių ir nekaltindavo vieni kitų ir savęs. Ir tos vaidilutės, tais baltais drabužiais prieš tą ugnį buvo ir tiesioginė, ir simbolinė prasme perduota senolių žinutė iš kartos į kartą, jog moteris, nepamirškit, jog jūs turit ypatingai didžiulę jėgą, transformacinę jėgą. Taigi, mielos moterys, skleidimas į savyje, tai ir yra didžiausias turtas, kuris gali atnešti ramybę, meilę ne tik jums, bet ir jūsų aplinkiniams žmonėms. Ir kad ir ką jūs bevertintumėt, kad ir ką jūs begalvotumėt, man įdomu jūsų sielos, o ne jūsų protai. Ir aš kreipiuosi jūsų sielas. Netgi jei dabar, jeigu šiandieną, poryt, rytoj jūs pamiršit, arba jums niekas neatsišaukė ir buvo visiškai neįdomu, visiškai nesvarbu, nes jūsų sieloms tai yra be galo naudinga informacija. Ir aš žinau, kad jūs atėjote čia pasisemti sielai išminčiai naudingos informacijos. Tad aš be galo džiaugiuosi už tokį norą eiti toliau. Nes kuo mūsų bus daugiau, mūsų kaip seserų, ne kaip reiškiasi konkurenčių, ne kaip gyvačių, taip, o kaip draugių, kaip seserų, kurios pažįstamos ir nepažįstamos jungsimės į tą išminties ratą, tuo mūsų jėga be jėgos bus didesnė. Ir tuo mums bus be galo linksma ir smagu gyventi. Tad ačiū Jums visoms. Noriu Jums palinkėti, kad šviestumėt, kad džiaugtumėtės, kad mėgautumėmės gyvenimu. Ir jeigu norėsite kurie paklausti kažko, apsilankyti, prisijungti, ateikit čia prie stendo, kad ir kur būsim. Iš tikrųjų, lengvumo. Gyvenimas yra nuostabi kelionė, kuri jinai prasideda ir baigiasi. Tarsi lašelis okeane. Tad nugyvenkime jį turtingai, linksmai ir įdomiai. Ačiū. Visoms dar kartelį. Iki. Ačiū. Ačiū, Leonora.